sveikinuosi iš Utenos daugiafunkcinio sporto komplekso. Krepšininkų yra jaunasis Tadas Pažėra, kuris šiame sezono viską padarė gerai, tačiau galbūt kiek pabijojo Vytauto Šulskio ir metimas nebuvo užtikrintas. Čia kokį cirką po krepšiu išdarinėja Aaronas Bestas, kanadiečio akrobatiniai sugebėjai. Studijų atvyko į Europą. Čia Arminas Urbūtis atakos smaigalyje išgelbsti kamuolį ir atiduoda jį Vytautui Šulskiui pastatyti. Jis tikrai nėra įžaidėjęs, gali rungtyniauti atakuojančio gynėjo lengvojo krašto puolėjo. Atlieka įžaidėjo pareigas. Sirutavičius atiduoda kamuolį Čepukaičiui. Čepukaitis gauna bloką pirmoji savo po tų dviejų pastarųjų nesėkmingų. Sirutavičius arčiau krepšio ir Echodas grįžo tarp pagrindinių ekipo žaidėjų ir antroje sezono dalyje. Juventus komandai rinkti lengvus taškus bei pirmauti. Rytis Kubiras drąsiai. Atakos fazėje pritrūko tikslumo. Tiksas, kokį kamuolį iškiša Vaidui Čepukaičiui. Kubiras dar dairėsi ir žvelgia, kam galėtų atiduoti kamuolį, nieko nesuradęs krepšį. Netechodas pabando savo laimę iš toli, o čia Bomanas gražiai, o verpstė. Viskas pabandė dar sėkį tritaškis metimas gelbėti komandą, o Vytautas Šulskis. Nes pasižymėjo vadinkiškai po 8 taškus. Morisas Bomanas, iškai ką nori, trečiajame ketvirtyje. Čia Aaronas Bestas. Pirmas atgal Vestui, čia atakos smaigalyje. Bestas, ką išdarinėja ir toliau. Viskas aiškiau, 88-70. Sirutavičius kerta į baudos aikštelę. Nesant atsarginių žaidėjų senuką, tačiau jis ir toliau aikštėje. Šiauliai išsikaba atsakyti išvykų seriją. Kėdainiuose, Alytuje ir Klaipėdoje rungtyniaus. Bestas Šulskui, Šulskis atgal Bestui ir čia jau galų gale Aaronas Bestas trečiuoju bandymu gali pasismaginti, gavęs perdavimą iš šį kartą Vytauto Šulskas. Tolimų metimų Bestas, jam kabinamas kamuolys, parašiutą nuleidžia Spenceris Parkeris. Bestas žaidžia savo geriausią susitikimą šio sezono LKL pirmenybėse. Nebus galutinis rezultatas 98-79. Antrąją pergalę šiame sezone iškovoja Utenos Juventus ekipa.